septyniasdešimt kairys, trys su pusė. 20 dešinys vienas. 110. Kairys vienas su pusė, 2. 100. Dešinys 2 per trampliną. 100. Kairys 0, 50 tramplinas, 110, dešinys 3 su pusė. 30, kairys 5. 40. Kairys 2. Ir dešinys 1 su pusė, į kairį 2. Ir dešinys 2, į kairį 1. 60. Kairys 0, 50, dešinys 5. 20. Kairys 1 su pusė. 30, dešinys 1, 60, kairys 5. 30. Dešinys 1 ir dešinys 3. 20. Kairys 2, 1, 40. Kairys 0, 120 į finišą. 5 sekundėm geriau. 120, dešinys 1 su pusė, 2. Ir dešinys 3. Į kairį 3 su pusė. 20. Dešinys 3 su pusė. 30. Dešinys 1, 40, kairys 4. Ir dešinys 3. 30, kairys 5. 30. Kairys 1 į dešinį 2 su pusė ir kairį 3. 30. Dešinys 3 su pusė. 30. Kairys 3 su pusė. 60. Dešinys 3, 3. 120. 30. Kairys 3. Ir dešinys 1 į kairį 2. Ir dešinys 1, 30, kairys 3, 40. Dešinys 3, 20, kairys 5. 30. Kairys 2, 30. Dešinys 2 su pusė. 80. Dešinys 3, 80. Kairys 2 su pusė, 100. Kairys 1 su pusė, į dešinį 2 su pusė. Ir kairys 3. 30. Kairys 1 su pusė, į dešinį 2 su pusė. 50. Dešinys 2 su pusė, 40. Dešinys 3 su pusė, 20. Kairys 2 su pusė, 90. Dešinys 3, 20. Kairys 3 su pusė. Ir dešinys 3 su pusė, 20. Kairys 0, 70, kairys 3, 30. Ir kairys 3 su pusė, slidu. 140. Dešinys 0, 90. Kairys 1 su pusė per trampliną, 100.